Labas rytas, mėlyjei. Taigi šventės artėja, sniego yra, eglutės visur papuoštos ir dažniausiai lekiam pažiūrėti eglutę ir aišku pasidaryti po kokią nuotrauką, pafotografuoti vieni kitus. Taigi šiandienos tema, kaip geriau nusifotografuoti prie eglutės, kaip geriau nedaryti arba kaip geriau daryti, kad nuotrauka gautųsi geresnė. Taigi galit jau po truputį sėst, įsitaisyt ir išklausyt iki galo. Na ir aišku, jūs turbūt žinot, ką daryt, kad reiktų laiką paspausti, prenumeruoti, aišku, būtinai pasidalinti, paspausti ir skambutį, kad nepraleist kitų video. Žodžiu, visą tą jūs žinot ir galit pradėti klausyti. Taigi, mylėjai, prie eglutės nusifotografuot. Jūs turbūt atkreiptumėte dėmesį į savo darytas nuotraukas pernai, užpernai ir taip toliau. Ir jūs turbūt pamatysit, kad tuose nuotraukose yra daug blogo, prasto apšvietimo. Ir apie kompoziciją aš jau nelabai ir kalbu. Bet apšvietimas būna, kodėl prastas arba kodėl blogai būna apšviestas žmogaus veidas. Taip toliau. Tai šios dienos tema tokia. Nuotraukos turi gautis geros. Gerai apšviestos, pagalvokime apie tai, kaip mums tai padaryti ir taip toliau. Pasižiūrėkite tokias nuotraukas ir jūs pamatysit, kad tikrai padarėt klaidą, o šį kartą tos klaidos nedarykit. Taigi, einant prie eglutės fotografuoti, aš visą laiką patarčiau pasimt kokį nors šviestuvėlį. Gali būti tai prožektoriukas. Jeigu jo neturit, fotografuojantis ir eina didesniu būriu, pavyzdžiui, tai gali padėti jums kiti pašviesdami su savo mobilių lemputėmis. Bet lemputės šviestuvai, jie yra labai svarbus. Kodėl taip yra? Todėl, kad kai mes atsistojom prie eglutės ir norim, kad mumis nufotografuotų, atsiminkit, kad eglutė apšviesta yra kur kas geriau. Jos lemputės šviečia visokios, o mūsų veidas tampa šešėlinė pusė. Todėl matosi eglutė gerai, o veidas matosi tamsiai. Jeigu mes aparatą arba mobilų nustatom taip, kad veidas matytųsi, tada mūsų eglutė gaunasi peršviesta. Vėlgi nuotrauka nekokybiška, ne? Ką tada daryti? Tokiu atveju mums labai labai padeda būtent lemputės prožektoriukai, kuriais galim pašviesti iš toliau į žmogų ir kitas žmogus gali fotografuoti. Arba tas pats, kuris fotografuoja, jisai gali lygiai taip pat pašviesti ir turėsit tik gerą, gražią nuotrauką. Matysis ir veidas, nebus šešėlė. Taigi toks labai paprastas patarimas, kuriuo verta pasinaudoti. Kitas patarimas. Dažnai būna, mes norim nusifotografuoti prie to užrašo, kuris pažymėtas, pavyzdžiui, Vilnius ar Kaunas šalia eglutės. Taip? Ir vėl kaip taisyklė mes atsistojam, kad užrašas mums už nugaros. Tai ta pati situacija, jeigu jisai mums už nugaros, reiškia užrašas pats apšviestas geriau, o veidas vėl šešėlį. Taigi patarimas toks, arba stot priešais užrašą, turimeni, kad tu, kuri fotografuoja, kuris nori, kad tave nufotografuotų, atsistok, kad užrašas būtų prieky tavęs, kad užrašo šviesa kristų ant tavęs, ant tavo veido ir taip matysis ne tik užrašas, bet matysis ir tavo, ir veidas, ir nebus šešėlį. Taigi tokios nuotraukos visai kitaip žiūrisi, visai kitaip. Geriau, aišku, nestot visai už užrašo, geriau atsistot galbūt šalia jo ir netgi šiek tiek pakreipti veidą, kad šviesa kristų šiek tiek ant veido ir jau nuotrauka bus visai kitokia, visai kito grožio. Lygiai taip pat galima fotografuotis ir miesto fone, kai atsistoji kur nors Rotušės aikštė arba Gedimino aikštė Vilniuje, ar ne, ir mes norim nusifotografuoti, kad matytųsi visa panorama. Ir eglutė, ir miesto matytųsi, bet mes dažniausiai matom, kad tame fone šviesa yra kur kas stipresnė. Daugiau jinai apšviesta, o mes kaip taisyklė stovim šešėlyje ir veidas šešėlį. Vėlgi mums padės tas pats prožektoriukas, ta pati švieselė, kuri mūsų veidą apšvies ir mes puikiausiai matysimės. Taigi išvada tokia, kai einam prie eglutės, ar vieni, ar su kompanija, būtinai pasimkite į kišenę kokį nors šviestuvėlį, prožektoriuką,
lemputės kokias, kurios yra šviečia pakankamai toli. Ir jūs taip padarysit tikrai gražesnių, gražių, ties pasakius, nuotraukų. Kitas patarimas. Su kompanija einant paprastai norisi, kad kažkas nufotografuotų jumis. Vėlgi dažnai padeda toks įtaisas kaip selfie lazda. Asmenukė kitaip tariant, ne? Ir yra jų tokių, kur pasistato kaip trikojas. Ir nedideliai kišenė. Vėlgi jūs galite lygiai taip pat padaryti. Pasistatyti, nustatyti fotoaparatą, įjungti švieselę galbūt, bet jeigu toli, per toli, didesnis būrys, galbūt, kad ta švieselė nepadės. Bet šalia pastačius tą pačią šviestuvėlį prožektoriuką, gali būt nustačius į būrį žmonių, žiūrėk, jau jisai vėl padės, vėl jumis apšvies. Taigi tokie atrodytų paprasti patarimai, bet nuotraukas keičia kardinaliai ir jūs turit gražių šventinių, kalėdinių ar naujametinių nuotraukų. Dar vienas patarimas. Kai dažnai pastebiu, sako, mane nufotografuok prie eglutės. Įsivaizduokit, kaip nuotraukoje atrodo. Eglutė va tokia per visą nuotrauką, o šalia tos eglutės stovi ten va toks mažas žmogeliukas. Kaip tai ištaisyti? Kaip tai padaryti? Galima, aišku, prieiti iš arčiau, nufotografuoti tą žmogeliuką ir jisai matysis aiškiai, bet tada matysis už to žmogeliuko tik eglutė šakos, ar ne? Bet mes norim, kad visa eglutė būtų matyti, ar ne? Taigi, fotografas su mobiliu ar su fotoaparatu visai nesvarbu, turėtų nueiti tokį atstumą arba su zoominiu objektyvu atitolint ir atsisto taip, kad matytųsi, tarkim, visa eglutė. Bet mūsų modelis, kurį mes fotografuojame, jis neturi stovėti prie eglutės. Jisai turi ateiti arčiau fotografų. Per galbūt porą metrų, galbūt per 3 metrus. Ir štai tada mes suvedę ryškumą į modelį, matysim kaip kartu ir modelį, ir eglutę. Bet nepamirškim, kad modelis turi būti pašviestas. Taip pat su tuo pačiu prožektoriu ar kažkokią lemputę reikia jį pašviesti, kad jo veidas matytųsi. Tada vėlgi jūs turėsit puikiausias nuotraukas, kai matosi ir eglutė, ir žmogus. Fotografuojant patį modelį, toj pačioj situacijoje, mes galim turėti tokį atvejį, kai modelis ryškus, o eglutė susiliejus. Aišku, tai irgi gražus ir efektingas būna vaizdas, kai tos lemputės ar eglutės jos pasidaro tokiais burbuliukais. Bet kartais mes norim, kad būtų eglutė visiškai ryški, kaip modelis, taip ir eglutė, kaip ir visas miesto fonas. Tokiu atveju, jeigu su fotoaparatu, mums aišku reikės priverti diafragmą. O jeigu su mobiliu, tai tiesiog patarčiau nefotografuoti portretiniu režimu, fotografuoti tiesiog paprastu režimu ir tada mes turėsim nuotraukoje visą vaizdą ryškus, tiek modelio, tiek fone. Tai štai keletas tokių patarimų, jei ko nesupratai, paklausyk iš naujo ir aš manau, kad tau padės ir turėsi visai kitokių nuotraukų. Taigi, jeigu nori daugiau kažką sužinoti ir išmokti fotografijos, tai pas mane galima mokytis net 2 būdais. Tiesa, priminsiu, kad galima dabar įsigyti ir dovanų savo artimiesim, jeigu žinai, kurie nori mokytis, kurie nori sužinoti ir išmokti. Tai net 10 temų viename pakete galima pirkti ir padovanoti. Nu, arba savo pasidovanoti ir mokytis iš video pamokų. Net 10 temų pasikartosiu. Pačiam, kad žinotum, kaip fotografuoti su fotoaparatu, kaip įvaldyti savo fotoaparatą. Ir kai tu išmoksi fotoaparatu, tau žymiai bus lengviau fotografuoti ir mobiliu, kelionėse, bet kur. Taip, kad patį supratimą svarbu sužinot, kaip jisai valdosi, kaip su juo reikia fotografuoti, kokius nustatymus pasirinkti ir kada juos pasirinkti. Tavo nuotraukos pasikeičia jau po pirmos pamokos, net 10 temų. Po video šio yra nuorodos, užėk, pasižiūrėk ir nepamiršk, kad dabar yra nuolaidos. Ir kitas būdas mokytis, tai yra individualus fotografijos kursai. Kai mokomės tik tai tu ir aš. Čia jau kur kas rimčiau,
Kodėl rimčiau? Todėl, kad mes esam dviese, tik tai tu ir aš, akis į akį. Ir mokomės kartu. Visi profesionalūs patarimai būtent yra tau. Viskas tai, ką aš žinau, perduodu tau. Per 12 valandų mes tikrai sužinom ir išmokstam, kaip reikia fotografuoti. Patį fotografijos principą. Tu išmoksti ir žinai, ką reikia daryti bet kokioj esamoj situacijoj. Individualūs kursai tai yra tikrai tiems, kurie galvoja apie ateitį su fotografija, kurie planuoja uždirbti, kurie planuoja iš to gauti pajamas. Tai labai labai padeda. Šita kursui yra taip pat nuolaida ir didžiulė, pasakysiu, nuolaida. Taigi nuoroda irgi po šiuo video, būtinai pasižiūrėk ir pagalvok apie tai, ar tau reikia, ar galbūt tavo artimui reikia, kaip puiki kalėdinė dovana. Na ir aišku, priminsiu vėlgi, patys žinot, ką daryti. Būtinai laikas, riebus toks, prenumeruojam, paspaudžiam skambutį, kad nepraleis kitų video. Būtinai pakomentuokit, galit pasveikinti mane taip pat su artėjančiam šventim, užduokit naujų temų, kad galėtume žygiuoti į priekį ir mokytis kartu. Taigi, mėlėjai, iki sekančio karto, iki ir laukiam švenčių. Visiems iki.